Šiaip čia nėra ko linksminti, čia labai liūdna daina. Matot, kaip viskas nelinksma? Nu gal dar nepradėsiu. Kiekvieną vakarą aš kaip į darbą kylu į karą. Vienas mūšio laukia ir žūstų nelygioj kovoj. Prieš tai, ką jūs čia veikiate, ką kūrėte, ką mylite, ką darote. Prieš tai, ko buvot vakar ir ko būsit rytoj. O taip. Jau iš pat ryto mano veidas kaip nauja gyvybės forma, miela ir paslaptinga tik monitoriaus šviesoj. O vakarais aš išsitraukiu virtualią uniformą, mano ginklas, pelė, gynyba, šūdas galvoj. O tėvam. Dabar uždenkit vaikam ausis. Jei kas ką kūrė, jis debilas ir pats dėl to kaltas. Jeigu jį graži, tai aišku, bledė ir dėl to kalta. Aš tai žinau, aš šešėlių karys, aš internautas. Tai tiek apie mane. Va. Nors gal ne.